yapımı diyorlar. Bu basit yapımlar var. Duyduğu yine bu kadar zaten. Sarkı bir kesin. Sizin tabi her zaman. Evet. Hani derin biraz daha şu. Thank you.
Thank you.
Ты
Der was schon da ist, das Tür anlösen muss. Thank you.
Pas mane ilgesnis. Skardinė šito Kalsbergo yra? Skardinė Kalsbergo. Arba ta viškiena. Nesąmonė, kai kuriuo aš. Ir tau ten baisu. Ble, ble, ble. Ką nesupranti? Šito bylą neturėjom. Aš tik vieną bylą pralašiau už penkį. Tai sakė, iš jau ne, tai dviem padalinti. Čia buvo pusė per pusę, tada vėl dar per pusę ir ant tavęs buvo. Ne, let's be. Jis buvo su tavim vienoj komandai, kur... Nu, no, tai aš sakė dalia. Ne, gerai, jis tam tapis skaičiuoja. Tai buvo, nu, pridėk šešlitus, pėm du penkios. Jis neturiu. Nu, tarsi, davai neteisim, aš įsiskolau. Kiek? Nu, kad aš atsiminčiau. Kiek du litai? Nu, kažkokai. Žiauri du. Ta prasme, du litų skolų. Du aštuom penkis. Du litų. Я сейчас
Thank you.
Thank you.
Thank you.
informaciją, ar aš paimsiu sužinti, paskaičiuok, kaip tik. Paulius rytoj ateis, tai čia saugus. Ar patronas, ar man skaitės, jis reikia reikėti. Paškina. Patui? Nu, mes patui. Ne, aš patui.
Thank you.
Thank you.
Thank you.